To įvarčio didžiąją dalį galbūt galima atiduoti ir Dariui Kazubovičiui, kuris nelabai sveikinamas iki tol buvo, bet dabar atrodo, kad komandos draugai siunčia sveikinimus ir jam. Kazubovičius pakovojo dėl kamuolio, nusivarė į kairį kraštą, atliko tiesiog puikų perdavimą Edgarui Mastianicai ir Mastianica siunčia kamuolį į tolimąjį vartų kampą. Na, klaipėdiečiai pastaruoju metu žaidė tikrai ne pačias sėkmingiausias rungtynes, praleisdavo gana daug įvarčių. Tarkime, prieš Trakus pralaimėta 0-3, pralaimėta Marijampolės Sūduvai, netgi 1-8. Na, dar prieš tai nusileista Atlantui rezultatų 1-5. Na, žinoma, veikia ir tos įvairios kalbos apie nešvarų žaidimą, apie tą pašalinimą. Na, ir kalbėjo Gediminas Jermalavičius ir prieš šias rungtynės, kad be jokios abejonės visos tos kalbos veikia ir, na, visi su tai atsimušė kamuolys. Mastianica ten ne vienu lietimu bandė, o keliais viską atlikti. Buvo arti tikslo. Dombrauskis. Friedrichas, matome, visiškai pasitiki savimi. Geras perdavimas, čia nuošalės nėra. Mastianica reikia užbaigti. Ir Mastianica, jo pirmasis įvartis šiose rungtynėse. Ir, na, turbūt, kad prie legendams jau beliks... Sakykime taip, šiek tiek realiau viską žiūrėti, pergalės jau turbūt nebus, nes ilgą laiką tos viltys tarsi buvo, tačiau dabar jau 0-2 ir aišku sudėtinga bus kažką pakeisti, čia galim pamatyti pakartojimą. Friedricho puikus perdavimas, nuošalės ten nebuvo, bent jau nepakėlė teisėjai vėliavėlės ir paskui jau paskimas tenis suspėti šansų nėra. Na, puikus jo perdavimas ir puikiai žaidžia Krasnovskis, jo nuostabus perdavimas Mastianisai. Na ir čia jau sužaidžia Povilas taip, kaip turbūt ir turi žaisti. Patyręs žaidėjas, geros klasės žaidėjas, nežaidžia savanaudiškai, nebando įmušti pat, tiesiog kaip ant lėkštutės patiekia viską. Mastianicai, jo antrasis įvartis ir, na, hetrikas yra turbūt ne už kalnų, na, čia Mastianicai beliko tiesiog uždaryti viską. Paskui jūs suspėti ten, bet kam buvo labai sunku. Ne, rezultatas 0-3. Utenos Utenis pirmauja prieš prelegentus ir tvirtais žingsniais žengia ir artėja pergalės link. Na, antras kelnys visą laiką turėtų būti sunkesnis mėgėjų komandai. Vien dėl to, kad tų jėgų netampa daugiau. Vietė iš kogi drėptas yra mūsų čempionas, na, bet Žalgiris... Galime paminėti, kad nemėgsta, aišku, Žalgiris pirmasis praleisti ir nedažnai tai būna, bet iš esmės per šiuos, per praeitą ir šį sezoną. O čia štai tokia klaida ir Mastianica, be jokios abejonės, muša įvartį, vartai tušti. Klevinskas su Šemberu dabar, na, klysta. Ir ta klaida naudojasi buvęs, beje, žalgirietis Edgaras Mastianica. Na, Mastianica šį sezoną įvarčių muša ne tiek ir daug, tačiau rezultatyviais perdavimais daugiau pasižymi. 7 rezultatyvius perdavimus Mastianica jau yra atlikęs, o tai yra ketvirtasis jo įvartis A lygoje. Na, Žalgiris iš esmės tokių, kaip ir dažniausiai, beveik visada bėga pas savo pietų ketvirtosius fanus, žalgiriečiai. Zagorskas kairiuoju kraštu, perdavimus į būdos aikštelę, Linas Savastas, ir čia yra šansas Uteniui, ir Mastianicas dublis. Mastianica atsako Darvidui Šernui savo įvarčiu, ir čia, na, vėlgi galima taip pirštu besti į vidurį gynėjų porą. A, čia tokia klaidelė, taip gan lengvai leido tiek ir Linui Savastui numesti tą kamuolį, tiek ir po to atidurti tam kamuoliui patogioje pozicijoje Edgarui Mastianicai, ir Edgaras Mastianicai iš tokio atstumo neprašauna jokių ten šansų, aišku, neturėjo jau Saulius Klevinskas Mastianicos. Na, čia jau Rimkevičius su Aleksandravičiumi pasigrumė ir šiek tiek parteryje, galima tai pasakyti. Kita vyriška šiandieną kova, tačiau, kaip ir minėjau, be rimtesnių incidentų. O čia galbūt ten pavyks pelnyti bent jau garbės įvartį. Mastianica šansas jam ir gražus Mastianicos įvartis. Na, jis bent jau šiokie tokie paguoda Uteniui, bent jau, kaip sakoma, garbės įvartis, aišku, juo nesidžiaugia iš esmės nei vienas Utenio žaidėjas. Na, Dombrauskis, turbūt galime kreditus skirti būtent jam, jis sukūrė šį įvartį, o Edgaras Mastianica, na, taip pat
atliko tai, ką ir turėjo atlikti visiškai be klaidų, ramiai sustabdė kamuolį, pažiūrėjo, kur turbūt atsitokėti po to knockdown'o. Utenis bando žaisti, na, bando laikyti pozicinėme žaidime kamuolį, nedarant iš esmės per daug grėsmės priešininkų vartams, pavyksta, tačiau visgi reikia daryti grėsmę ir čia situacija. Edgaras Mastianica, reikia mušti įvartį ir mušia Edgaras Mastianica. Grubi trakų gynybos klaida ir dabar Utenis baudžia. Edgaras Mastianica, antrasis jo įvartis šių metų A lygoje ir, na, štai taip, trakai patys savo atsiveža įvartį, nesugebėjo sukurti Utenis, sukūrė trakai. Jurijus Mamajevas aikštės viduryje, parkrenta, užlipant kamuolio, perdavimas iš karto, greitai sekantis. Link tolimojo virpsto, tolimojo virpsto link ir čia pavyksta apsiginti dar kartą Kruojį. Primenu, 19:30 visų laukia Kauno derbis, dar vienerios SMS Credit LT lygos 21 turo rungtynės. Savastas. Ir į baudos aikštelę Mastianica ir pirmasis jo įvartis šiame sezone. Edgaras Mastianica po puikaus, atrodo, Lino Savasto dabar perdavimo, siunčia kamuolį į vartus ir Utenis išsiveržia į priekį 0-1. Dabar toks rezultatas. Na ir kaip tik oficiali SMS Credit LT lygos svetainė prieš šį turą rašė, kad norėtų Mastianica to pirmojo įvarčio. Rezultatyvių perdavimų daug, tai yra netgi 7 šiame sezone, bet įvarčio. Kolė, slyškam už mnogą futbolistų zelionai formė ir slyškam malą jį bėlai. Gavriuška sprava. Оставляет пятки Терещенко мяч. Доходит тут до него, надо подавать. Но нет никого в штрафной, один Мастянинца. Черных блокированный удар. И удар, гол. И Мастянинца забивает. Забивает Мастянинца гол. Еще становится 2-3. Давайте посмотрим повтор. Вот 86-я минута, вот принимает мяч